Kaip skanės bulvytės? Tikrai neblogos, gal noriu parą paragauti. Šiaip pamini, kada filmavom su Ksniuku ir jo kregždė tą epizodą apie aliejų? Pamenu, nors labiau pamenu, kaip jisai karterį paliko, bet... Va šitas skalinės bulvytės, jeigu gaminamas ant to pačio aliejaus. Iš esmės ant to pačio. Tai ar nebūtų prikolas, jeigu išbandytumėm pavažinėti ant tokio aliejaus? Čia restorano gauti naudotą aliejų. Vien aliejų tiesiai su vybaką subiltų ir važiuotų ant aliejaus. Vėl jo, bet tik tai, kad jis būtų naudotas. Dar įdomiau, kad būtų. Su visom tom bulvyčių liekanoms visko subiltų ir važiuotų. Ar prakošėm bent kažkiek Reiktų, manau, prakošt. Šiaip tikrai įdomu būtų. Klausimas, į ką mes galėtumėm pilti? Turi kokį nors auto? Netgi turiu vieną variantą. Ir manau, jisai tą aliejų puikiai priimtų, net pasigažodamas jo turėtų važiuoti. Mano kelionė nebusą tikrai būtų galima supilti aliejų ir ant jo lėkti. Taip galime ir pabandyti iš tikrųjų. Sveiki atvykę į naują krepšys epizodą. Šiandieną vėl mitų grevėjai grįžta. Aną kartą mums neužteko to, kad važinėjom su E36 Turingu ant grino aliejaus iš parduotuvės pirkto. Tai kas nematė tą video klipą, pažiūrėkite, nuorodą bus aprašyme. Kaip tik vakar sėdint su Paulium, kilo mintis, o kodėlgi nepabandžius aliejų, kurį greito maisto restoranai realiai duoda perdirbimui. Visai idėja tame, kad nesinai Hesburgerį valgom bulvytės, su Paulium pagalvojom, kodėlgi neišbandžius aliejų, kuris būtent buvo naudotas kepti bulvytės. Tai yra jau panaudotas kepimo aliejus, kaip būtent su juo sektusi, jeigu jį naudotume vietoj kūro automobilyje. Aišku, kaip visada reikia susirasti automobilį ir voverys, šį kartą kaip tik rado idealų testinį triušį. Tai jo kelioninė karavelė. Tai kokie žingsniai mūsų laukia, kad galėtumėm pabandyti važiuoti ant jau panaudoto aliejaus. Tai aišku, vienas iš sunkesnių dalykų, su kurio teko susidurti, tai kaip rasti panaudoto aliejaus, realiai vat, kepant bulvytės. Susisiekėme su Hesburger atstovais ir būtent jie su mielu noru sutikė mums 30 litrų naudoto aliejaus, kurį būtent šiame video ir testuosime. Tai mūsų planas yra toks, gautą aliejų, aišku, turime prafiltruoti, nes jis bet kokiu atveju bus su bulvytėmis, visokiais maisto gabaliukais, kurie mums tikrai nereikalingi. Tai pabandysime kažkaip jį prakošti, tiksliai dar nežinau kaip, gal per kokią koinę, šitos dalies dar neapmastėm. 30 litrų prakošėm, aišku, pratestuojam, kaip prieš pilimą automobilis važiuoja, ar nežiauri dūmina, ar dūmina, tada įpilsim aliejų, pažiūrėsim, kaip tada elgiasi automobilis ir galėsim padaryti išvadas. Bet principe, jau kas matėt aną eksperimentą ant angrino rapso aliejaus, kai važinėjo E36 sandėlys, 3 litrinis, manau, jūs suprantat, kad šiandieną laukia tiesiog įdomus eksperimentas. Yra tokia istorija, kaip mano tėvukas užsienį keliavo į braimo kelionę ir jam autostradui pasibaigė kuras. Ir kolonėlė šalia nieko nėra, visi galvoja, ką daryti, policija sustojo, jau knisa protą, kad traukia čia tą busą iš čia. Ir jie rado 5 litrį aliejaus tiesiog, ir jie vietoje susipylė tą aliejų ir sėkmingai išvažiavo. Tai net, sakyčiau, sėk tiek sentimentalu yra vėl karavelės bandyti važiuoti ant aliejaus. Įdomu iš tikrųjų, kaip ant to aliejaus važiuotų šitą mašiną, nes jinai ir taip nevažiuoja, tai įdomu, ar būtų taip, kad nu, jaustusi iš tikrųjų ant jos traukos, o gal dar geriau pradėtų važiuoti, gal patiks aliejus. Koks tavo spėjimas būtų iki 100 ant paprasto dizelino, kiek laiko užtrunka iki 100 įsibėgėti šitam automobiliui? Taip. Taip. Kažkada pasieks, nežinau. 18 sekundžių, nes turbūt reiktų paminėti dar, kad čia yra viso labo tik 75 kW. Newtonų nemažai, bet 75 kW ir čia yra automatas. Tai nėra puikia kombinacija, norint labai greitai įsibėgėti iki 100, bet, nu, manau, kad nukeliausim iki 100, priims 100 žodžių. 752 tūkstančiai rida. Vis dar važiuoja. Ir važiuoja. Tai būtent šiuo metu važiuojame į vietą, kur galime patestuoti automobilį nuo 0 iki 100, legaliai, niekam netrukdant, tai yra užmestyje, bet čia galimai teks truputį šitą vietą pakoreguoti, gal vis dėlto ne iki 100. Lamba čia įkalnė. Nu tai porą sekundžių galima pusatimti, bet kelias tuščias, 3, 2, 1, važiuojam. Simai, pakirtinės truputį, gal greičiau važiuos. Turim 60. 7. Artėjom link 80. Aš manau, kad jau apie 20 sekundžių mes bėgėjomės. Bet dar neturim 90. Kuro lemputę. Kaip tik aliejai bus pats tas.
pristatymas ir yra pusę minutės. Jo, realiai čia kažkur tiek ir buvo. Tuoj susirasim truputį flat spotą, kur galėtume teisingai tą nuo 0 iki 100 atžymą gauti, kad galėtume toliau važiuoti į garažą ir užsiminėti aliejaus reikalais. 3, 2, 1. Bėgi permetė. Gerai, kad permetė. 70. Ne, vis tiek bus pusę minutę, žinok. Mam. Nepamenu, kiek tiksliai, bet ten jo pakankamai nemažai ir aš manau, viskas bus tvarkoj ir lekiam, pažiūrėsim, ko mes ten gavom dovanų. Kodėl neatsidaro? Nežinau, gal tu žinai, ko Tai būtent gavome 30 litrų aliejaus iš greito maisto restorano, būtent su jo kepamos buvo bulvytės ir dabar mes jį bandysime kažkaip prafiltruoti. Viskas gan paprasta, turim kanistrą, čia turbūt apie 30 litrų, tai viskas turėtų tilpti. Aktinukus arba sijoną, nežinau kas čia yra, realiai tiesiog audinys, pro kurį gan greit bėgtų ir pasifiltruotų. Ir leika, ir viskas. Gražu. Šiaip švarutis. Kaip naudotas aliejus, tai visai švarus. Tai spėjau, dažnai keičiamas vis tiek. Yra šiek tiek tokių nuosėdų. Ne, bulvyčių gabaliukų matosi, tai gan gerai, kad profiltravom. Tam, kad tyrimas būtų taisyklingai atliktas, kūro bakė turi būti kuo mažiau kūro. Mes nuėjom lengvesnių kelių ir vakar su Simu važinėjom, kol užsidegė kūro lemputė ir ant užsidegusios kūro lemputės nuvažiavom apie 50 km. Tai kaip matosi, kūro rodiklė guli ant dugno. Nu, dabar dar dirba dizelio, bet ant paskutinių lašų. Pripilsim į baką aliejaus. Aišku, kol mašiną užkursim, jį dar kursis ant dizelino likusio švangutėse. Tada jau nežinau, sakyčiau, kokį 10 kilų pravažiavus jau tikrai pilnai sistema pradės dirbti ant aliejaus ir mes žinoma išbandysim, kaip paskui automobilis kuriasi ant aliejaus, nes nu, ant dizelino žinoma, kad kuriasi puikiai. Ar prasčiau, o gal netgi geriau negu ant dizelino, tai išsiaiškinsim. Baiginėjom supilti visus 30 litrų aliejaus ir to iššoksim į trasą. Kvapas toks gal link blynų, gal ne. O, vaikeli, čia kilu kiek kvapelių. Tai man šiaip šitas variklis pilnai pašilęs, jisai sunkiai kuris. Realiai reikia ilgai sukti starterį, dar nežinau kur bėda. Nežinau, gal iš vis neužsikursim. Gal buvo klaida užgesim. Iš pusės pasikimo. Okay. Aš šimtai mačiau, kaip jinai kūrėsi ir jinai taip gerai tikrai neužsikurdavo. Nu, bet gal čia sutapimas. Jei jis yra trištesnis. Nuo trištesnio skysčio gaunasi didesnis slėgis. Gaunasi, kad turim didesnį kūro slėgį. Galbūt kūros siurblys pavargęs ir vat, nuo trištesnio kūro jam geriau. Variantas. Tai gal reiktų perėti prie rimtų išbandymų. Tai pradžiai reiktų pažiūrėti, kaip dinamika ar pasikeitė ar ne. Nors nuojauta man sako, kad iki šimto blogiau tai tikrai nebus nei pusę minutės. Tai dabar išsiaiškinsim, ar geriau, ar kažkas iš esmės pasikeitė. Įpylus panaudotą aliejų. Kodėl automobilis gali važiuoti ant aliejaus? Kadangi iš esmės dizelio degimo kameroje kuras užsidega ne dėl to, kad jis yra uždegama žvakės pagalba, o būtent suspaudimo pagalba, todėl būtent aliejus praktiškai visas dizelio savybės atitinka. Šiandienos eksperimento esmė pažiūrėti, ar galime tai padaryti naudoto aliejus.
Nes jeigu mes tai galime padaryti naudotą aliejus, tai principe radom dar vieną būdą, kaip panaudoti naudotą aliejų. Jau ne kartą minėjau, kad taip pat ir biodegalas yra įmaišomas tam tikras procentas perdirbto aliejus, būtent tam pritaikyto, todėl principe jau yra technologijos pažengusios tiek, kad galime po truputį naudoti aliejų kaip dyzelino pakaitalą. Tik aišku, būtent biodegaluose yra labai mažas procentas, todėl praktiškai nepajusit skirtumo. Mėnesio baigėsi šito pusiko techninė apžiūra, tai net įdomu būtų nuvažiuoti ten prisipylusi baką aliejaus ir pabandyti, nu, pažiūrėti, koks bus domingumas. Mes šiuo metu esam greitkelį, kur išbandysim per kiek laiko dabar karavelė priima 100 km per valandą greitį. 3, 2, 1, startuojam. 40, 50. Nežinau, ar įkalnė yra aliejus, bet kol kas labai maloniai bėgėjasi pusikas. 80, vis dar juntama šiokia tokia trauka. Ir 100. Sakyčiau, mažiau nei pusę minutės, tik negalėčiau įvardinti, kodėl. Tikriausiai nesnokalė. Gal vėsesnis oras šiandien, daugiau deguonės, nežinau. 3, 2, 1, lekiam. Bėgius mėto puikiai sklandžiai. Kol dar mėto 60-70. Vis dar bėgėjomės ir turim šiokią tokį įkalnę. Bet mums čia reiktų nusukti 9. Ai, čia bergždės reikalas, varom į centrą geriau. Galėsi palyginti nebent su kitais mūsų važiavimais iki 90 ir kiek įsibėgėjomės, dabar 90 tik pasiekėm. Kas šita aliejaus kelionė mane labai džiugina ir net atrodo geriau važiuoja ir kūrėsi dar geriau. Tai net pradėjau svarstyti, gal atiduotų man restoraną į tą aliejų. Prasikoščiau, prasivalyčiau ir savo galėčiau važinėti ramiai. Šiltojų sezonų, nes šaltojų, manau, jisai per daug sutirštėtų jau. Tada reikėtų statyti kažkokius šildymo elementus, kurie prieš patenkant į kūros siurblį tą aliejų sušildytų ir jisai susistėtų. Nuo 0 iki 100 greitkelį mažai ką pavyksta suprasti. Tai šis miško keliukas šiek tiek daugiau atvers ir kol kas tai kaivelė. Pauliau, kas buvo? Pavargo nugarytę, išsitraukiau čiužinį prigultą. Šiek tiek pašilo mūsų variklis, lekiant po miško kelius. Ir įsijungė ventiliatorius, įsijungęs pradėjo kažką tarkuoti, nesu tikras. Bet tai nėra gerai. Mes pripylę į karavelę 30 litrų aliejaus, pravažiavom jau netgi daugiau nei 100 km. Bandėm per kiek laiko ant aliejaus karavelė įsibėgė iki 100 km per valandą. Tai buvo sunku nuspręsti, ar geriau, ar negeriau ant to aliejaus. Ir apskritai mums tas testas šiek tiek pabodo ir nusprendėm, kad jisai nėra toksai svarbus. Kur kas svarbiau buvo sužinot, kaip dinamiškai automobilis elgiasi ir iš esmės, ar jisai važiuoja ant naudoto aliejaus. Ne tik važiuoja, jisai puikiai važiuoja, rieda, kūrėsi. Ir net jokių juntamų skirtumų nepavyko pajusti. Tai eksperimentas priejo galą ir viskas su automobiliu gerai. Jeigu neklystu, pravažiavom apie 153 km tiksliai, tai automobilis principe dinamiko nepasikeitė, užsikūrimas truputį net pagerėjo, bet čia priklausys aišku nuo automobilio pačio. Tai principe vietoj kūro naudojant naudotą aliejų, mes nepajautėm skirtumo. Tai principe biodegalus nuo paprasto dizelino aš net neatskirčiau, nes jinai naudotą aliejus lygiai taip pat važiavo. Aliejus vietoj dizelio veikia. Jau antrą kartą. Dėkui visiems už peržiūrą, perduokit linkėjimus Voverio jo Instagram'e, užsukit į mano Instagram'ą, rašykit komentaruose, kokį dar eksperimentą padaryt. Išbandėme jau aliejų iš parduotuvės, naudotą aliejų, bandėm ant visų automobiliai dizelinį važiuoja, viskas gerai. Kaip laikui bėgant automobilis į tai reaguos, mes negalime pasakyti, bet nebandykit to namie. Susitiksim kitam epizode, ate!